puikiai sekasi. Kas nutiko? Aš karščiuoju. Magnusai? Čia parašyta, jei susirga vienas elfas, tai susirgs ir visi kiti. Tai tikras košmaras. Štai ko mums reikia. Ko? Gauk 92 tūkstančius pakuočių vitamino C ir skubiai. Dabar? Tai ne rytoj. Judinkis, negali delsti ne vienos minutės. Rogiams nepakenktų tech apžiūra, mirksi režimo nematomas lemputė vieno elnio beveik plikos kanopos. Tikra savižudybė. Elniai dėmesio priekyje turbulencija. Nusileisk va ten, prie to didelio raudono žaislo. Kur čia elfų skyrius? O, liu. Duokit man 92 tūkstančius tokių. Tuo aš tau duosiu. Pavardė. Klausas. Vardas. Santa. Patikrinam alkoholį ir narkotikus. Jo. Ar tai padės mano elfams? Iškart darom narkotikų testą. Jo. Aš jūsų advokatas, galiu jums padėti. Žinai, kad esi kalėjime. Taip, ačiū, jų gaminam monopolius. Neškit kauliukus, išmesiu vienodus skaičius ir aš laisvas. Galiu pasivažinėti elniais. Ne. Prašau. Ne. Nerealiai. Ar tu bent suvoki, kas nutiks, jei kalėdoms vaikai negaus nei vienos dovanos? Ne. Jei aš neišgelbėsiu savo elfų, kalėdų nebus. Aš kalėdų senis. Pristatysiu dovanas. Pirmin! Dabar aš žinau, kad vien magijos nepakanka. Turite pasirūpinti tais, kuriuos mylite. Ką tik pakalbėjai, kaip kokia mis visata. Kaip išgelbėti kalėdas? Kaip elniškai bus labas? Sakyk, Ne, tu pasakei, ar nori braškinio jogurto. Va, dabar jis jo nori.